Norėčiau pakviesti, suteikti žodį kolegiam, gerbiamai profesoriai daktariai Aušrai Kazlauskieniai, kuri kaip tik pristatys kompetencijų turinį ir išskleis mums dar sykį pagrindinės esminės gairias. Tai prašau. Ačiū už pasitikėjimą. Ir pristatyti visas kompetencijas. Tikrai galima daug apie jas kalbėti, bet aš dar kartą peržiūrėjau pateiktas kompetencijų video, kur yra mokykla 230, tai iš karto, kas gal dar nespėjom peržiūrėti, arba dabar jau visai kitam kontekste žiūrėsim, nes jau rašom, darom, jau visai žodžiu, per kitą prizmę žiūrim į tam tikrą turinį, tai ten yra puiki medžiaga sudėta, parodyta apie kiekvieną kompetenciją, išskleista, kodėl jinai tokie, kas po jas slepiasi, pavyzdžių pridėta. Tai tikrai kviečiu neužmiršti ir dar peržiūrėti. Na, o šiandieną labai taip trumpai tiesiog perėsiu tas atsiūstas kompetencijas, kurias mes čia gavome prieš kelias dienas. Būtent visas 7 išskyrus paskutinėje skaitmeninė dar. Ir na, galėsime tada, ko gero, kitą žingsnį turėdami žingsniuoti prie tos raidos 5-6 metų vaikų aprašymo. Tai, na, tos kompetencijos čia išrašytos nei pirmesnė, nei svarbesnė, nei, žodžiu, paskutinė ar mažiau svarbi, jos tiesiog alfabeto tvarka sudėliotos tokios, tai iš tiesų kartais būdavo klausimų tokių, kad galbūt yra kažkuri pagrindinė, apjungianti ir taip toliau. Tai šiuo atveju pasirinktas tas formatas neparodo, kad kažkas aukščiau, tai yra pirmiau arba svarbiau ir panašiai. Tai, na ką, ta pati komunikavimo kompetencija, kaip ir visos kitos, jos turi tą pačią struktūrą, ką ir mes išskirinėjome su dalykais, taip ir kompetencija turi tam tikrus savo sandus, jų raišką ir o kaip tai atrodo būtent ta pagal raidą prieš mokyklinėme amžiuje. Tai komunikavimo kompetencija susideda iš tokių tų trijų tokių sandų, kada yra kuriamas pranešimas, kada jis yra perteikiamas, na ir turima ta informacija, turima to pranešimo analizė ir interpretavimas. Ir kiekvienas dar sandas turi tam tikrą raišką, kada mes kuriame pranešimą, tai eina kalba, kad mes turime išbandyti, žinoti, atpažinti, pritaikyti ar ne tas įvairiausias priemonės ir formas. Tada yra tam tikros situacijos, tam tikros rytis. Tai irgi vat, prieš mokyklinėme amžiuje atpažinti būtent tas įvairiausias priemonės, pritaikyti konkrečiai situacijai arba adresatui. Ir sąsaja su asmens identitetu būtent pristatymo, tai čia yra susiję su tuo savęs pristatymo gyvai ir virtualioje erdvėje. Na ir tas perteikimas, kad irgi yra tam tikri kanalai, yra tam tikros priemonės ir yra strategijos. O analizė interpretavimas tai yra per sudėtingumą ir įvairialypiškumą. Tai prieš mokyklinėm amžiuje tai yra tie verbaliniai, neverbaliniai pranešimai, tos intencijos atpažinimas, na ir kas susijęs su kritiniu vertinimu to pranešimo, tai atpažinti įžeidžiamo turinio pranešimus sudėta. Kultūrinė kompetencija taip pat turi 3 sandus ir yra kultūrinio išprusimo,
klausimai, suvokimas, identifikavimas, susipažinimas su tam tikrais modeliais, simboliais ir panašiai. Tada kultūrinė raiška jau yra veikimas ir kultūrinis samoningumas. Na ir prieš mokyklinėme amžiuje yra sudėti tokie akcentai, ką reikia atpažinti, įvardinti, įsisavinti, išsakyti, paaiškinti, aptarti, veikti, ar ne, išbandant klausimus, kokie klausimai yra formuluojami, kokia nuomonės raiška yra, kaip yra aptariama ir kas yra apibūdinama. Tai žodžiu, čia to turinio jau labai nesigilinsiu, nes iš tiesų yra puikus pavyzdžiai video pristatymuose tiek vyresnio amžiaus vaikams, tiek ir jaunesnio amžiaus vaikams. Na ir kaip mes matom, truputėlį galbūt skiriasi ta sandų raiška, labai aiškiai yra paaiškinta to sandų raiško, iš ko mes sprendžiam, kad na, iš tiesų galėtumėm identifikuoti tą kultūrinį išprūsimą arba kad na, kultūrinė raiška yra. Tai iš tiesų toj sando raiško yra tie kriterijai, kurių pagrindu na, yra renkami įrodymai konkrečiam pasiekimui. Na, kūrybiškumo kompetencijai turi truputėlį daugiau sandų, turi 4. Ir raiška, sandų raiška yra sudėliota pagal tai, kas rodys, kad iš tiesų na, jau geba tyrinėti, generuoti, kurti, vertinti ir atlikti refleksijas. Na ir kokia tai raiška kiekvienam amžiaus tarpsnė, šiuo atveju 5-6 metų, kaip tai pasireiškia, ką gali šito amžiaus vaikai, taip pat yra išrašyta, kas galėtų būti tie įrodymai prie kiekvieno sando raiškos. Pažinimo kompetencijoje yra galbūt plačiau aprašyta ir išskaidyta, yra dalyko žinios ir gebėjimai su dalyku susiję, su kritiniu mąstymu susiję ir problemų sprendimo ir mokėjimo mokytis. Ir kiekvienas sandas vėlgi jisai turi tam tikrą raišką išskaidytą, kadangi na, dalykus, tam tikrus sritis mes aprašinėjom, tai tos pažinimo kompetencijos raiškos jos iš tiesų bus nemažai, kas susiję su konkrečiom sąvokom, objektais, su faktais dalyko pagrindiniais idėjomis ir procedūromis ir jų taikymu. Kritinio mąstymo aspektai yra pateikiami, tai jų raiška per dalykui būdingą mąstymo formą, būdingas, kas yra dalykui būdingas, koks pagrindimo būdas. Kaip mes matom, galbūt prie 5-6 metų jau raidos yra tarsi pagrindinis akcentas sudėtas ir po to yra pavyzdžiai. Ir galbūt daugiausiai pavyzdžių yra na, iš tokios tiksliųjų mokslų srities ir na, humanitarinių mokslų srities, kad galima būtų atpažinti, vat, kaip tai atlieka mąstymo pagrindimui būdingą veiklą. Arba kaip daiktus ir reiškinius apibūdina skirtingais raiškos būdais. Na, problemų sprendimas įskaidytas irgi į 3 dalis. Nuo klausimo kėlimo iki idėjų identifikavimo ir įgyvendinimo. Na ir mokėjimas mokytis įskaidytas irgi į 2 dalis, kada kalbama apie mokymosi proceso refleksiją ir apie metakogniciją. Pilietiškumo sandai yra 4. Sandų raiška yra plačiai aprašyta, kaip tai galėtumėm iš ko mes pamatyti ir identifikuoti, kad iš tiesų tas auga pilietinis vystosi formuojamas tapatumas ir pilietinė galia. Na ir tai, kokia yra raiška prieš mokyklinėme amžiuje. Reiškia, nuo atpažinti simbolių,
atskirti, bendradarbiauti, aptarti, paaiškinti, iki vertinti kito nuomonę, aš su kitais, aš tarp kitų, na ir iki valstybės, valstybingumo stiprinimo tarptautinėje bendruomenėje, kur jau yra susiję su tam tikrais veiksmais, kurie prisideda prie išsaugojimo, aplamai gamtos išteklių, kas galėtų parodyti, jog tas ugdomas socialinis solidarumas, tausojant išteklius, kuriant darnią aplinką. Na ir kalbant apie tokius dalykus, kad Lietuvos dalyvavimo vertinimas įvairiausiose tarptautinėse organizacijose, analizavimas, tai ką gali prieš mokyklinio amžiaus vaikai parodyti, kokį žinojimą, gebėjimą ir būtent siekiant šių pasiekimų. Na ir socialinė, emocinė ir sveikos gyvensenos kompetencija, ji taip pat turi 4 sandus. Tie 4 sandai galbūt nemažai sandų raiška plačiai išskleista, kad galima būtų atpažinti savimonės atvitvardos įgūdžius, socialinio samoningumo ir taip toliau. Na ir kokia raida yra priešmokyklinėme amžiuje su labai konkrečiais į veiksmą orientuotais pasiekimais nuo atpažinimo, įvardymo iki dalyvavimo, iki tam tikros elgsenos atpažinimo ir korekcijos. Kada einama yra apie atsakingą sprendimų priėmimą ir na, tas paskutinis sandas yra konkrečiai jau tada, pirmi 2 yra socialinė emocinė, 3, na, o 4 yra sveikos gyvensenos, kur eina kalba vertinti sveikatą, rūpintis ir suprasti mitybos svarbą būtent sveikatai. Na ir toliau nėra, tai yra skaitmeninė kompetencija ir tos skaitmeninės kompetencijos, ko gero, eigoje gausim mes tuos aprašymus, bet kokia jos raida pagal tai, kokia informatinis mąstymas yra, pagal informatikos dalyko raidą. Aš esu įkėlusi, mes esame aptarę su Valentina Dagienė, kas galėtų būti prieš mokyklinėme amžyje, nes iš tiesų, rašant sandų raišką, jau norėjusi matyti ir užkoduoti tam tikrus dalykus, kad galima būtų paskui lengviau integruoti būtent šitą kompetenciją. Na, mums matematikai tai galbūt buvo labai aktualu, tai iš tiesų mums buvo labai svarbu iš anksto tą žinoti. Tai va, tai ko gero būtų tiek, tikrai nesinorėjo skaityti, parodyti, kas čia ir kaip yra, nes pati ta raiška ir supratimas dar gilesnės tos pačios kompetencijos, tai na, irgi nesinorėjo kartoti, ką puikiai autoriai buvo pateikė ir parodė būtent tuose video savo. Ačiū, Aušra, už jūsų pristatytas išvalgas ir, kaip matome, bendrųjų kompetencijų turinyje atranda savo vietą priešmokyklinis ugdymas. Ir tikrai žinau, kad mūsų tarpe yra ir kolegos ir Nacionalinės švietimo agentūros, ir Švietimo mokslo sporto ministerijos, kurie taipogi dirbo prie kompetencijų turinio ir redakcijos, gal galėtų kolegos papildyti gerbiamą kolegę Aušrą ir gal dar užakcentuoti pagrindinius tokius reiškinius, į kuriuos mūsų bendroji rengėjų grupė turėtų atkreipti savo dėmesį.
Ačiū labai gerbiamai Aušrai, jeigu galima, aš tada labai trumpai. Iš tiesų labai dėkinga, nedirbau ankstesniai grupiai bendrojo ugdymo programų atnaujinime, tai aš tik noriu klausimą turbūt, ar visa šita medžiaga buvo aptarta su šita grupė, ar čia yra tik tai, kaip čia buvo dirbama, nes aš tai labai laukiu tokios refleksijos iš praktikų, nes mes dažnai išgirstam, kad kažko per daug, kažko per mažai, tai tikrai čia projektas puikus, viskas gražiai sudėliota, tai klausimas būtų dėl praktiko ir aišku, čia labai greitai viskas buvo pristatyta, tai reikėtų laiko truputėlį atidžiau pasižiūrėti ir pasikapstyti, bet nežinau, toks mano pirmas pastebėjimas, galbūt galima daugiau dėmesio kreipti, nes čia yra daugiau atpažįsta, sužino ir panašiai, nes jau 5-6 metais jau jis daug gebėjimų turi tokių, kad jis jau ir laikosi tų taisyklių, bent jau ten, tų bendrų susitarimų ir dalyvauja, tai yra to paties vaiko dalyvavimo visame veiksme. Tai, bet sakau, čia tikrai toksai pirmas įspūdis geras, tiesiog reikia laiko atsisėsti, pasižiūrėti ir aš manau, kad yra puikiai medžiaga diskusijoms ir aptarimams. Ačiū labai. Labą dieną, aš galėčiau pridėti dar keletą komentarų. Iš tikrųjų, prieš mokyklinis ugdymas jis labai greitai atėjo į mūsų veiklas. Tai yra, vaiko raidos aprašą parengti, rengti kompetencijų aprašus laiko tikrai nebuvo daug. Tai stengtasi, aišku, greitai padaryti. Tai yra pirmasis projektas ir, sakyčiau, buvo tik tai vienas toks rimtesnis aptarimas. Jeigu kartais turėsit kažkokius siūlymų, aš manau, tikrai galima aprašus kiek tai pakoreguoti. Bet tikrai, kaip sakant, dirbant su psichologės parengtų vaiko raidos aprašu, ką vaikai geba, dėliojant kompetencijas labiausiai rūpinomės, kad būtų tie aprašai orientuoti į rezultatą, į tai, ką daro vaikas. Ne į procesinės veiklas, o būtent į rezultatą. Tai galbūt dėl to ir kai proceso nelieka, šiek tiek atrodo, kad lik ir per mažai nori. Bet ką tai tikrai siūlymus galima pasvarstyti, nes tokio didesniam įdirbiui, didesniam aptarimui nebuvo laiko, buvo labai stengtas žiūrėti su aprašu, lyginti su pradinukais. Tiesą sakant, nežiūrint, kad pradinių klasių aprašų laiko ir buvo daug ir liktai daug dirbta prie jo, bet dėliojant prieš mokyklininkus, vėlgi atsiranda minčių, bėga laikas, mes patys augam ir matom, ką reikėtų pakeisti. Esam atviri ir šiek tiek pakoreguoti, jeigu man, kad per žemai ar per daug iš vaikų norim, ar kažką reikėtų įtraukti. Tai tiek. Ačiū gerbiamai ir Laimai, ir Sauliai už pradėtą diskusiją. Matau, kad irgi buvo pakelta ranka gerbiamos Nidos Poderienės, gerbiama Nida, jums suteikiam žodį. Tai aš labai trumpai papildyti irgi norėčiau dėl pačių formuluočių. Kadangi prieš mokyklinis ugdymas apima daugybę veiklų, tai šitie aprašai yra labai apibendrinantys, nes mes galėtumėm pasakyti pasakoje, bet per menų raišką jie galbūt tiesiog rodys, jie pieš, lipdys, skaitys, daugybę veiklų. Todėl rūpėjo, kad šitos formuluotės jos būtų tokios talpios, kad jose tilptų visų sričių, kurios yra ugdomos prieš mokyklinėme ugdyme. Tai iš tiesų šitas aprašas, kaip ir Saulė sakė, parengtas labai greitai, tiesiog atsižvelgiant į specialiai mums visiems parengtus Laurynos vaiko raidos aprašo tuos ypatumus. Tai tikime, kad rengėjų grupė, atsižvelgdama konkrečiai į turinį prieš mokyklinio ugdymo,
orientuotis į tuos rezultatus, kurie yra susiję su tuo, ką vaikai geba. Ne? Nes, pavyzdžiui, bus ten ir kalbos dalykai, kalbos programos, ir matematikos, ir kitų veiklų, tiesiog dalykų, tai jų detalizuoti į konkrečius veiklos rezultatus orientuojantis. Tai tiesiog labai trumpai papildydama Aušrą nuostabiai pristatė ir aš manau, kad tai yra susitikimų tikrai, jeigu reikės konkrečiau dėl kurios nors kompetencijos, tai tikrai galėsim surengti. Dėkui. Ačiū gerbiamo Nida, matau, kad lygiai grečiai kaip tik pakeltos rankos ir ekspertų, ir praktikų, tai Emilija, jūs buvot pakėlusi irgi iš ekspertų pirmą ranką, tai prašau. Nu, aš nemėgstu būti ekspertė, nes aš ir praktikė, aš irgi atsiprašau. Su iki mokyklinukais dirbu, tai va, kai sako, ar praktikai matė, tai taip, matė, na, bet juokas juokais. Mes, kai dirbom, nors turėjom labai mažai laiko, kalbėjomės ir su praktikais ruošdami, čia ne iš oro traukiantas kompetencijas, ir taip pat labai žiūrėjom į iškilesnius užsienio pavyzdžius, tikėdami, kad australai arba vokiečiai nei durnesni, nei gudresni negu mūsiškiai. Tai irgi, kadangi neturim pakankamai savų tyrimų, kuriais galėtumėm grįsti, tai kalbėjom ir su savais praktikais, bet ir žiūrėjom į užsienio praktiką. Tokia labai bendra pastaba, aš matau, kad mes iš įpročio dar naudojam bendrosios kompetencijos, o mes jau sąmoningai bandom nenaudoti to termino, dėl to, kad kaip tik bandom išvengti tos takoskyros tarp bendrųjų kompetencijų ir dalykinių kompetencijų, dabar yra tik kompetencijos. Na ir trečias dalykas, ką noriu tik paminėti ir priminti gal visiems, kad visos kompetencijos visuose dalykuose yra privalomos, nes tai labai iškilo pirmo 12 klasėje, ten matematikai sako, nu tai ką čia man, ką aš turiu bendro su kultūrinė kompetencija. Atsiprašau, iš tikrųjų yra daug kultūrinių elementų, kurie priklauso ir matematikos programai. Tai tas pats, man atrodo, galioja ir prieš mokykliniai programai, kad visi turi visą laiką galvoti, kaip visas 7 kompetencijas gali įjungti į tai, ką daro su prieš mokyklinė grupė. Aišku, vienoje gamtamoksliniuose dalykuose vienos kompetencijos bus ryškesnės, kitos silpnesnės, bet kad jų visai nebūtų, mes kaip ir to irgi nenorim. Tai va, tai tokios bendros pastabos. Ačiū, Emilija. Toliau, Erika. Sveiki visi. Kadangi Laimutė Jankauskienė paminėjo, kad praktikų, tai aš tiesiog kelis tokis, iš tikrųjų, pirmiausia, tai norėtųsi tos diskusijos, nes iš tikrųjų gal ją net ir numatyti po to, kai pasikalbėti, nes nu, toks pastebėjimas turbūt, kad mūsų grupiai galbūt reikėtų dar irgi, man tai atrodytų, nes man tokie keli dalykai klausant labai skirtingai kiekvienos kompetencijos, sakykime, nu, taip paprastai iš praktikų žiūrint. Vienos kompetencijos aprašytos tokia žmogiškąja, suprantama ta raiška, jinai tikrai pedagogui, nes ne apie mus kalbama, nes skaitys programa naudosis mokytojai. Tai kai kur žmogiška, o kai kur tokios savokos, kad, nu, sakykime, reikia dar gerai pagalvoti, pavyzdžiui, nu, jeigu išreiškia preferencijas vieniems ar kitiems kultūroms reiškiniams, tai nu, čia tiesiog mano pastebėjimas, aš sakyčiau, kad galbūt reikėtų tokias savokas nu, padiskutuoti, kaip pakeisti ir kad tikrai būtų skaitoma. Ir man užkliuvo pažinimo kompetencija, aš galbūt nesuvokiu vis tiek šitoj, kai mes vardinam dalyko žinias ir gebėjimai, ką mes traktuojam dalykų, kokio dalyko dalykui būdinga mąstymo forma. Man vat, kažkaip man šitas iš dalykinės sistemos, iš pamokų, aš suprantu tos gamtamokslinės, kalbinės rytis, bet ar tai yra dalykas, tai gal tada kažkaip, nu, va, tokių kyla minčių, kurios man, aš galvoju, kaip paaiškinti pedagogui, iš kur čia dabar atsiranda dalykai, jeigu prieš mokyklinis vienų metų programa ir nėra dalykų, mes kalbam apie integruotą ugdymą. Tai tokie, va, dar tikrai labai reikia, nu, kažkaip. Nu, bet mes anksčiau irgi kalbėjom, taigi ateina muzikos mokytojas ir jis nemoko šokio, jis moko
dėl moko muzikos, dedam pagrindus, kad pirmoji klasiai galėtų skaičiuoti. Tai vaizduot, kad mes nieko bendro su dalykais neturim. Nu, čia irgi tokia, aš nežinau, lietuviška įsigalėjusi tradicija, kad mokymas, nu, čia jau blogis. Ne, gerbiami kolegos. Tai mes mokomės batą užsirišti, ar mes mokomės batą užsirišti. Tai mokomės. O dėl preferencijų, taip, aš matau, kad lietuviai turi alergijų programos preferencijos jau trimečiam. Vaikam yra pabrėžiamos kaip vienas iš gebėjų, kad jis išreiškia, kas jam patinka ar nepatinka. Tai jeigu reikia mokytojui paaiškinti, kad vaikas moka paaiškinti, kas jam patinka ir nepatinka ir kodėl, bet šiaip tarptautiniai praktikoje naudojamas terminas preferencijos, bet jeigu jie tikrai sukelia alergiją, galima pakeisti. Tikrai ačiū už visus ir papildymus, ir pastebėjimus, nes iš tikrųjų reikia išlikti ramiem. Dėl ko? Niekas tikrai neorientuoja prieš mokyklio ugdymo į dalykinę sistemą. Pirmiausia, tai yra pristatytos kompetencijos jos visumos kontekste. Ir mūsų tikslas, kaip ir kalbame visi, dirbant prie prieš mokyklinio ugdymo turinio atnaujinimo, sutelkti dėmesį į pagrindinius tuos raidos dalykus, ir raiškos dalykus, kurie bus susijęti su priešmokyklinio amžiaus vaiku, su jo ugdymu, su jo pasiekimais. Ir tikrai čia nėra tam tikros krypties susijėtos su dalykinė kažkokia mokymo sistema. Tai tikrai išlikime ramus. Čia yra pristatomas bendras sandas, bendras kontekstas. Bet tikrai mes turime visi turėti bendrą supratimą ir parašyti taip, kad visi mokytojai, prieš mokyklinio ugdymo mokytojai tikrai suprastų, apie ką eina kalba ir kad jiems tikrai būtų viskas aišku. Matau, kad yra pakėlusi ranką ir gerbama Regina, tai prašau jums suteikiam žodį. Sveiki visi. Aš taip pat labai trumpai čia tai pritarčiau Verikai, kad labai skiriasi kompetencijų aprašymai. Tikrai tai, kurie labai konkretus ir aišku suprantami, aš kažkaip labai atkreipiau dėmesį į komunikavimo kompetencijos raidos aprašus ir sandus. Kaip pavyzdžiui, mūsų praktikam labai neaiškus sandas pranešimo kūrimas arba pranešimo perteikimas ir komunikacinė sąveika, tai turbūt čia visok labai trūksta konkretumo ir aiškumo, nes mūsų komunikavimo samprata, mūsų programos ir mūsų suvokimo praktikų kardinaliai skiriasi nuo čia pateiktos. Tai va tik norėjau atkreipti dėmesį, kad labai tikrai to aiškumo labai trūktų. Aišku. Jeigu galima labai trumpai, kodėl yra toks turinys pasirinktas tiesiog, arba ten, kad skirtumai yra. Tikrai aš pakvieščiau pasižiūrėti mokslininkės, kurios rengė šitą kompetenciją, jos labai aiškiai parodo, kas yra užkoduota ir gal, būtent po šitais sandais. Galbūt ten galima būtų ir atpažinti kažką tai, o galbūt kažkurie dalykai ir pasipildės, ko galima ir praturtinti tą programą. Tai, na, va šitie kylantis klausimai atpažinimo tos mūsų patirties, kokią mes turėjome arba kokia buvo prieš tai programa ir lyginti, vat, kokią mes galime ateityje sukurti. Iš tiesų, na, yra na, geri tie klausimai, bet kad galėtumėm atkoduoti ir priskirti vieną ar kitą niuansą prie išsireiškimų, kodėl, pavyzdžiui, pasirinkta sąvoka, kad pranešimas, o ne žinutė ir taip toliau. Tai ten labai puikiai paaiškina, kad tai atrasta žodis, kuris savyje sutalpina daug ir kitų reikšmių. Tai galbūt va, ten ir padėtų atpažinti. Tai tam ir yra, ko gero, šitie mūsų susitikimai, kad mes tą bendrą matymą čia visi ir atrastumėm. Ačiū, Aušra. Regina, prašau. Taip. Ne, nu, bet jeigu ta raiška būtų čia aiškiau aprašyta apie žmoginę mūktimę, gal tada tų klausimų tokių nekiltų. Čia tiesiog nu, pats pateikimas labai, nu, labai labai toks abstraktus, tiesiog trūksta tokio suvokimo. Nes aš manau, kad kiekvienam praktikui čia labai tas tai klausimai kils, kalbant apie komunikavimą. Aš tai manau, kaip tik ir mūsų
rengėjų grupės paskirtis tą gražiai viską ir sudėlioti, kad praktikams dirbantiems su šia programa tikrai nekiltų tokių neaiškių arba dviprasmiškų konotacijų, tiesiog aiškinimų dalykų. Tikrai teisingai visi kalbam ir labai gerai, kad tos įžvalgos, kurios šiuo metu aktualizuojamos, jos kaip tik yra fiksuojamos mūsų visų ir mes toliau diskutuojant jau praktinį dalį apie tai irgi užsiminsime, nes labai gražiai pagrindiniai akcentai yra dedami ir noriu suteikti žodį gerbiamą Audroniai, kuri irgi buvo pakėlusi ranką. Gerai, ačiū labai. Jau kadangi šneku ne pirma, tai mano dalį klausimų uždavė tų konkrečių, tada aš jau dabar pereinu nuo to klausimo į supratimą. Aš tada pabandysiu suprasti, ką tai reiškia mums integruoti tas kompetencijas į mūsų va dabar tas programas, ką mes dabar ruošiamės daryti. Tai kaip supratau, laukas yra pažymėtas plačiai, mes dekoduojam ten, kur reikia dekoduoti. Ten, kur uždėta labai abstrakčiai, operacionalizuojam iki konkrečių dalykų, tai reiškia konkretizuojam, nes tikrai kai kurie dalykai užmesti labai konkrečiai, taip jau reikėtų, reikalauja, prašo, abstrakčios savokos paduotos, reikia kažkaip operacionalizuoti. Tada kitas dalykas, tai reiškia, dar mes kažkaip kartais skaitai ir norisi užsiduoti lygmenį, nes mes apie prieš mokyklinuką labai daug grupėje dirbam ir kalbam. Ir net neseniai va, savo grupės darbe mes ten diskutavom apie valstybės institucijas, ar ne, ar prezidentą, ar prezidentą ir Seimą jau žino, o jau apie vyriausybę tai mes jau net nekalbam. Ne? O dabar šį čia atsidarom ir žiūrim pilietiškumo kompetencijų. Tai bendrai pasakyta, brangysia tas, nu, svarbiausias valdžios institucijas, tai šis valdžios savoka, ar ne, prieš mokyklinukam, kokiam lygmenyje. Tai reiškia, mes kažkaip savo supratimo lygmenyje interpretuojam, nuleidžiam, konkretizuojam ir užsiduodam lygmenį, ten, kur mes pajėgiam tą padaryti. O kur jau nepajėgiam, tai ir nepavyksta mums integruoti, ar ne? Nes ir tada mes kažkaip tą suprastą dalyką pasidedam šalia savo pasiekimo, kuriuos mes dabar išskirinėjom, nes visi mes dabar dirbome, išskirinėjome tas pasiekimų sritis ir tuos įsidėjom ir jau lyginis pradėjom dėliotis. Ir dabar va, tas kompetencijas, tai mes kažkaip bandysim į tą savo lentelę dėti, ar šalia jo. Tai va čia, aš tai bent įsivaizduoju, kad mes į tą lentelę, kur pas mus tie pasiekimai ten gula, ar ne? Tai tą, ką mes ten sukonkretizuosim, užsiduosim lygmenį, tas pas mus atguls ir tam pasižymėsim, kad mes kažką integravom. O ko mes nesuprasim, ko mes nepaimsim, tas ir liks kažkur šalia. Ir tada gal mes sukomunikuosim ir čia jis kažkoks toks bendras susidėliojimas. Tai va, iš klausimų į refleksiją perėjau. Aš tik tai norėčiau iš karto reaguoti labai trumpai dėl dviejų dalykų, dėl kompetencijų ir mūsų pasiekimų, ar ne, kurias kalbam. Tai rezultatai ugdymo visose pakopose ir prieš mokyklinio, ir pagrindinio, ir pradinio yra kompetencijos išsiugdytos. Vadinasi, jos nėra kažkur šalia, jos nėra integruotos, bet jos yra rezultatai. Dabar dėl abstraktumo lygmens, tai aš tikrai pritariu gerbiamai Audronei, yra labai skirtingo to lygmens, bet matot, bet mokslininkai, kurie rašė, jie yra skirtingų sričių, dažnai dirba, kai kurie dalys iš jų dirba tik aukštosiose mokyklose ir jie nejaučia tiek iki mokyklinio ugdymo vaikų, kad jie galėtų nurodyti, kaip, pavyzdžiui, valdžios institucijos arba dar kas nors. Čia jūs geriausiai išmanot, jūs esat profesionalai ir matysite, kokio lygmens arba kokių lygmenių, kas būtų prasminga, ką jie turėtų žinoti. Nes esminis klausimas yra prasmė. Ne šiaip mums svarbu sudėti viską, bet tiesiog, kad tas ugdymas jisai būtų prasmingas, kad jie jaustų ir džiaugsmą, atrasdami, tyrinėdami, ir tiesiog, kad mes matytumėm, kad jie ugdosi. Nes vis tie kompetencijos yra rezultatas. Visas programas rengdami, galvojame, kaip ugdymo turiniu ugdome šitas visas kompetencijas. Ir socialinė, emocinė, ir kūrybiškumo, ir pažinimo, visas kitas. Ir paskutinis dalykas dėl pranešimo. Pranešimo žodis, jis yra, kaip ir kalbėjo apie
Emilija apie preferencijas. Jisai yra talpus, tai yra visos žinios, tai yra tai, ką mes perduodame, tai, ką mes suvokiame. Bet aš ir sakiau, kad labai manau, kad bus vertingos, jeigu manysit, kad reikia diskusiją su konkrečių kompetencijų rengėjais, jeigu kils klausimų. Nes bet kuriuo atveju polilogas yra geriausias būdas, na, tiesiog atsakyti visus mūsų klausimus. Tai dėkui. Aš dar noriu šiek tiek Nidą papildyti. Nepamirškim, kad visgi mes pateiksim viską bendroj struktūroj. Tai yra kompetencijų aprašai nuo prieš mokyklinio iki pat 12 klasės bus. Ir, na, reikia galvoti apie žodyną, kuris, nu, nėra visai toks pat, kaip, sakykime, vaikų ar tėvų, vis tiek, kaip ne kaip, pedagogai juos skaito. Ir, na, jeigu kažko nemoka, tai nemoka, tai mums tą žodyną reikia plėsti ir šiek tiek edukuoti ir pedagogus, būtent, kad, na, ir jie mokytųsi taip pat. Na, neturėtų būti programos irgi visiškai vaikų lygmenį parašyta. Na, o turint omeny, kad tai yra bendras aprašas nuo prieš mokyklinio iki 12 klasės, tai nereikia alergizuotis ir dalyko žiniom ir gebėjimą vis tiek, kaip jau Emilija minėjo, tai tikrai, na, ar mes ten skaičiuot mokysim, ar skaityt mokyt, iš esmės, tai vis tiek ateina kaip dalykas, tik tai labai svarbu, kad, na, nu, mes nepasodintume vaikų kaip klasė ir nelieptume sėdėti 45 minutės ir kažką tai taip daryčiai, praktiškai nuo metodikos priklauso. Tai turėdami omeny, kad yra bendras kontekstas visai mokyklai ir dėliokimės tuos aprašus, kad, na, jie tikrai derėtų, kad neatrodytų prieš mokyklinis, nu, visiškai kaip prieš mokyklinukams skaityti. Tai mano toks papildymas. Ačiū, Saulė. Matau, Laima irgi pakėlusi ranką. Ačiū labai ir sutinku, ir nesutinku diskusiją. Tai aš tikrai suprantu, pritariu, kad, na, programinis dokumentas, čia bus dokumentas, jis turėtų turėti tam tikrą prasme programinę kalbą. Tikrai nesutinku, kad mes vartotumėm terminą, kad tekstas vaikų lygmens ir, nu, jis pats diskriminacinis, toks sakyčiau. Bet aš manau, kad programų, nežinau, stilistika, jinai gali skirtis ir tikrai neturėtų būti visiškai vienoda, kurią mes rašom ten 12 klasių vidurinio programą arba prieš mokyklinio. Pačios formuluotės, iš tikrųjų, gal mes, kaip jūs dažnai minit, čia girdžiu žodį alergija, tai ne alergija, gal mes turim tą pagrindą, tokį istorinį, sakyčiau, kai mes labai daug kovojam už tą vaiko sodinimą, nes prieš mokyklinį mes dar tą patinam į tą nulinę klasę, parengiamąją klasę, labai gerai išmokė šitos dalykus. Ir vaiko mokymą, jeigu mokymas jau rengimasis mokyklai, tai sodinti prie stalo, duoti pratybų sąsiuvinį ir rimtas mokymasis. Tai iki šiol mes ir rengdamos programas ir visą medžiagą ir šiuo metu rengdamos rekomendacijas prieš mokyklinio ugdymo pedagogams skirtas, tikrai daug dėmesio skiriam formuluoti. Ir formuluoti ne, kad išmokyti vaiką, ten mokyti vaiką, o padėti vaikui išmokti, sudaryti sąlygas, ar ten sukurti sąlygas, jam pažinti, sužinoti. Tai yra aktyvus vaiko dalyvavimas ir pasikeitęs pedagogo vaidmuo, jis nėra mokytojas, jis yra pagalbininkas. Tai va, šitų dalykų tikrai nenorėčiau, kad mes prieš mokyklinio programoje prarastumėm, ypač kai ateina 5-mečiai, jaunesni vaikai. Ir aš manau, kad žodynas, jis turėtų būti suprantamas pedagogui. Mes programą rašom pedagogui pirmiausia, ir jeigu norim, kad jisai naudotųsi tą programą, būtų jo parankinė knyga, ji turėtų būti paprasta, suprantama, tikrai neturėtų būti, nu, būtinio lygmens, bet ji turėtų būti... Jam nereikėtų reikėti žodynų naudotis. Tai tokie mano pastebėjimai, bet visi jūsų pastebėjimai yra geri ir aš manau, kad tai yra puiki medžiaga diskusijoms. Ačiū labai. Ačiū, ačiū Laimai. Matau, kad yra irgi pakilusi
ranką Rasą Jankauskienę. Ačiū labai, Sergejau ir Laimutė, labai ačiū. Ką norėčiau pasakyti, mūsų grupės, esu dviejose grupėse, tai socialiniai grupiai pas mus darbas eina 100 mylių žingsniais pirmin, kalbiniai komunikavimo grupiai mes stovim vietoje. Tai tiesiog ir dėl to, kad ta komunikavimo kompetencijos aprašymas yra toks, taip skiriasi nuo 14 metų programos, norėčiau tiesiog su tuo, kas rengia kompetencijos aprašą, paprašyti, kad su mūsų grupė individualiai tiesiog mes turim aiškiai žinoti, pedagogai tie, kurie praktikai dirba, ką mes turim daryti, kad mes, nes mes žmonėm turėsim perteikti visą tą programą, jinai ant tiek skiriasi, ta kompetencijos aprašas, kad mes turim pačios aiškiai žinoti, kas po ko slepiasi, ką mes turim sužinoti labai labai konkrečiai. Tai tiesiog prašau tas, kas rengia tą kompetencijos aprašą, nu tiesiog su mūsų grupė susisiekti ir mes turim tiesiog pabendrauti, kad pradėtume judėti ir šitoj grupėje, nes toj grupėje tikrai darbas dar šlubuoja. Ačiū, Rasa. Tikrai darbai nešlubuoja, bet juda į priekį, nes tikrai susipažinti su kompetencijų aprašu ir reikia laiko ir sistemingo tokio suvokimo. Tikrai visi jūsų pastebėjimai yra išgirsti ir manau, kad kaip tik, Regina, jeigu norės dar kažką pasakyti, ar dar nenuleidote ranką, ir Džiulieta, matau, Maskaliūnė nepakėlė ranką, prašau, Džiulieta, jūs. Taigi, laba diena, ar mane girdite? Jūs girdime, taip. Taigi, laba diena, mėly kolegos, ir ko gero galima ir bus pamatyti, va dabar jau vaizdas. Na, kai girdėjote mano kolegės kalbinio ūdymo grupės, labai susirūpinusios dėl na, to viso mūsų bendro darbo. Ir kai mes diskutavome praeitą kartą susitikusios, kaip tik joms ir kilo daugiausia klausimų dėl būtent tų vartojimų sąvokų dalykos, dalyko, žodžiu, žinios, ar čia tikrai negrįžtamai tą ir neinama paskui pradinį tą mokymą, tai yra būtinai ta dalykinė sistema. Tai aš manau, kad šiandien čia buvo labai gražiai atsakyta ir tas rūpestis išblaškytas ir turime suprasti, kad visos tos kompetencijos turi ištirpti na tuose kabutėse dalykuose. Kabutėse dalykuose, kaip aš tą visiškai puikiai suprantu. O dabar mūsų ta diskusija dėl to, dėl raiškos, dėl kalbinės raiškos. Žinoma, kaip čia pasakytų profesorius Kazimieras Župerka, kuris yra puikus stilistas, jis sakytų visada geriau vartoti, jeigu galima pasakyti dorai lietuviškai, kodėl ir nepasakyti lietuviškai. Nebūtinai tas tarptautinis žodis, jis galbūt galėtų būti, čia žino toks vaikų rašytojas latvių Zvirgzdinšit. Labai ironizuoja ir kalba, jo toks yra meškiukas Tobijas ir jis nuolatos vartoja žodį paradigma. Sako, jeigu nepavartoji to žodžio, tai tada tu jau čia joks mokslininkas, jokio čia rimtumo nėra. Tai žinoma, kad tas toks sveikas protas turi nugalėti ir ta, galbūt tas programas tvarkys ir stilistai, redaktoriai kalbos. Bet žinoma, sudėti tą turinį va, per daug tokį tarptautinį, per daug sudėtingą, galbūt tikrai būtų tokia ir meškos paslauga, kita vertus, suprantama, kad tai tas pedagogas turi aukti ir susidūrė su tarptautiniu žodžiu, čia nėra ko jam labai įsigasti ar daryti kažkokių problemų. Labiau svarbu žinoti, vadinasi, kiek tas dabar tas kalbi, koks tas turinys turi ateiti į tą mūsų programą, į kalbinio tą ugdymo programą ir manau, kad mes čia visiškai susidorotume. Kita vertus, mums toks papildomas pasišnekėjimas apie tas kompetencijas ir aš nemanau, man atrodo, kad dalykinė ta dalyko, na, sakysim, to kalbinio ugdymo dalyko kompetencijos, tai apima ne tik šitą komunikacinę, bet ir kultūrinę kompetenciją. Ir kitas, tą pačią skaitmeninę, čia jaugi mūsų tą kalbinį ugdymą turės sugulti visos tos 7 kompetencijos. Na tai aš pati čia nematau labai didelės problemos, kaip ir žodžio pranešimas, tai komunikacinis terminas labai universalus, savaime suprantamas ir vėliau jis labai
vyresnių klasių tose atnaujinimo programuose veikia, funkcionuoja, tai kad jis ir pas mus čia bus nieko blogo. Kitaip tariant, nematau čia tokios tragedijos didelės, tiesiog galbūt didelės baimės akis, bet iš tikrųjų mums pasikalbėti galbūt su ypač, sakyčiau, kultūrinio ir to ir komunikacinės kompetencijos autoriais galbūt ir naudinga. Ačiū Džiulieta, bet aš manau, kad kaip ir gerbiama Aušra sakė, visi įrašai, kurie po kompetencijų pristatymo jie yra tikrai mokykla 2030 pateikti, gal vertėtų ir grupiai tiesiog susipažinti su irgi pristatymu turiniu, kai kalbėjo irgi šitų kompetencijų ekspertai rengėjai. Ir tikrai ten atsiras tų kontekstų ir atsakymų į tuos klausimus ir tada gal tikrai nebus tokio pirmo iššūkio, tokio įspūdžio, kuris iš tikrųjų gal šiek tiek ir susiformavo. Bet tikrai labai ačiū gerbiamai Aušrai ir visiems diskusijos dalyviams už tikrai aktualias įžvalgas ir pozicijas. Turime laikytis mūsų šios dienos renginio programos. Ir norėčiau suteikti žodį mūsų antrai, kaip tik pranešėjų grupei, gerbiamai Ritai ir Irenai, kad dabar pasižiūrėtumėm ir tada, ko gero, iš tikrųjų mums išsisklaidys tas baimės, kaip tik burbuliukas, ir ištirps tą baimę, kai mes pamatysime, kaipgi realiai tie patys gebėjimai, tie patys įgūdžiai prieš mokyklinukų ugdomi praktikoje. Taigi suteikiame mūsų šauniai gamtamokslio ugdymo grupei, kaip tik pakalbėti apie praktinius gamtamokslio ugdymo reiškinius toje aplinkoje. Tai žodis jums. Ačiū, Sergėjau. Taigi, mūsų tema su Irena iki mokinio amžiaus vaikų gamtamokslinis ugdymas, praktinis aspektas. Na, kai kalbi apie gamtamokslinį ugdymą, tai ko gera, nesvarbu ar apie mažųjų ar vyresniųjų, visą laiką prieš akis iškyla du dalykai – tyriamieji darbai ir patirtis. Ir tikrai Kolbo modelis visiems yra žinomas, aišku, dalykinėje sistemoje jis labai dažnai yra modifikuojamas, ir be jo, be patirties, praktiškai mes irgi ne iš vietos. Mažieji irgi yra sukaupę labai daug patirties ir su kiekviena veikla ta patirtis auga ir didėja. Taigi, kodėl sakau modifikuotas Kolbo modelis? Todėl, kad jis buvo kaip ir uždaras rate. Taigi, čia trupučiuką patobulintas, kadangi ta konkreti patirtis po refleksijos, po konceptualizavimo, išvadų padarimo, eksperimento, ką galim pavadinti pritaikymu, eksperimentavimą, įgyjama nauja patirtis. Ir jinai vėl tampa kažkokia konkrečia patirtimi. Taigi viskas juda kaip spiralės principu. Na, o dalykininkai, va, ypač geografai, biologai, mes linkę esame įvardinti tą modelį dar šiek tiek kitaip. Pirmą tą dalį, tą konkrečią patirtį, sakom, panardinimas. Taigi panardinam kur mes vaiką. Panardinam į kažkokią aplinką, į kažkokį tai kontaktą su vienu ar kitu gamtos objektu ir panašiai. Ir prasideda sąveika. Ir sąveika tai ne tik tai su tuo, ką tu matai, ką tu stebi, ką tu tyrinėji, bet ir su kitais sąveika. Nes reikia pasitarti, reikia rasti bendrą sprendimą, reikia padaryti kažkokias išvadas, įgyvendinti tą vieną ar kitą sumanimą. Ir štai atsitinka tokios irgi tos pačios keturios dalys, bet matot, jos jau turi visai kitą informaciją. Ir tas va, priėmimas, tai kaip toks registras savotiškas tarp tos mano patirties, kuri buvo, ir štai nauja informacija, nauja žinia ir patirtis ima ir plečiasi. Taigi, kai kalbam apie tas panardinimo galimybės, atsiprašau, taigi turbūt labiausiai visiems iškyla edukacinės aplinkos vaizdas. Ir mums, kaip gamtininkams, labai svarbi ta lauko edukacinė aplinka.
Ir aplinka, pati savoka, jinai yra labai geografinė, mes ją suprantam kaip geografinė erdvė, kurią pažinti net ir suaugusiam yra be galo sunku ir paprastai yra skaidoma tyrinėjama dalimis. Taigi, erdvės savoka viena, bet kaip padaryti, kad ta erdvė taptų vaikui vieta? Vieta tai yra tada, kai jis pažįsta ją, kai jis ją išvalgęs, ištyrinėjęs. Tai labai norėtųsi, kad darželio tos aplinkos būtų vaiko įgyventos. Na ir vaikas ir dinamika aplinkos, tai irgi, na, gyvenam puikioje vietoje žemėje, kur turim 4 metų laikus ir ta mūsų vieta, ta mūsų aplinka, jinai keičiasi. Mes galim toje pačioje vietoje veikti skirtingais metų laikais, mes galim veikti rytiniu metu, vakariniu metu, po pietiniu metu ir matysim kitus dalykus. Na ir toje aplinkoje, žinoma, svarbi dalis yra gamta. Taigi kiekviena erdvė vaikui gali būti priimama keliais būdais. Visų pirma, tai gali būti kaip gamtos klasė. Čia yra objektai, įvairūs reiškiniai, čia vaikas susipažįsta, pavyzdžiui, su voru, su rasos reiškiniu ir panašiai, gali būti priimama ta aplinka kaip namai, kuriuose ramu, gera būti, patogu pažinti, patogu mokytis. Ir kaip pasaulis kupinas paslapčių, mislių ir žinoma mokslo tiesų. Taigi vaikas tą patirtį kaupia skirtingais būdais. Veikdamas toje aplinkoje, orientuodamasis aplinkoje, suvokdamas aplinką ir nustatydamas savo vietą aplinkoje. Ir dabar, va, kol kalbu su jumis, man kažkaip prieš akis darželiuose įrengti aplinkos planai, schemos, kur pavaizduota, kur kokia erdvė yra ir kaip dažnai pedagogai, na, tiesiog šitas daiktas stovi savo. Jis lieka neįdarbintas. O kaip reikėtų, bet į kokią erdvę pasirinkus veiklai, kaip tik prie pradėti nuo to stendo ir keliauti, kad vaikui formuotųsi tas orientavimosi erdvėje gebėjimas. Labai, labai sunkiai ugdomas gebėjimas beje. Na, o gamtos patirties tipai ir mokymosi būdai vaikystėje, tai juos galima būtų pavaizduoti taip, kad gamtos patirties tipai yra 3. Vienas tiesioginis, kai konkrečiai mes susitinkam su kažkokiu gamtos objektu reiškiniu, įtyrinėjam, netiesioginis, kai mums apie tai kalba pedagogas, kai mes klausom kokio Saliamono Paltanavičiaus ar ne, arba iš kažkokios knygutės vartydami ją, ir simbolinis. Ir štai pavyzdžiui, ta informacija, ta žinutė, kad gandras yra nacionalinis paukštis, ar ne, vat simbolis savotiškas, arba švenčių kažkokie tai atributai, simboliai, kurie lygiai taip pat siejami su tam tikra informacija gamtinė ir galima sukaupti patirties. Na, o mokymosi būdai pažintiniai, kai tu gauni konkrečią informaciją, afektinis tai yra tas, kai tave konkrečiai paliečia, aha, skruzdė įgėlė ir aš dabar žinau, kas tai yra per dalykas, ar ne? Na, vat ir vertinamasis tas, kai gamtoje tam tikrus dalykus vienaip ar kitaip įvertiname. Gamtos vertybių tipologiją išskyrus irgi matysim, kad turim labai daug vertybinių funkcijų ir gamta mums ne tik tai naturalistinė yra ta vat, funkcija, kad gamtos tyrinėjimas, atradimas arba, sakykime, mokslinė gamtos žinios ir supratimas, bet vat, iš tiesų čia su tom kompetencijom visom labai gražiai turbūt ir susisiektume, nes mums viskas rūpi. Estetinė funkcija, vat gamtos grožis, tas patrauklumas, kiek ten visokių formų, kiek spalvų, tada tas humanistinė dalis, humanistinė funkcija, emocinis ryšys su gamta, kiekvienas turim savo kažkokį tai kampelį gamtoje, kur mums yra gera būti, moralinis, vat tas etinis aspektas, aplinkosauginis kartu aspektas, na, simbolinė funkcija, kad gamta kaip kalbos vaizduotės šaltinis. Na, žinoma, neapsieisim ir be tų praktinių ir pragmatinių, ar ne, tai praktinis viskas gerai, mūsų ta veikla kažkokia konkreti, bet vat pragmatinis tai tos naudos siekimas, ar ne, ir net ir vaikai
atrodo, čia suaugę mes galim ten miškus iškirsti ar dar kažką padaryti nelabai gero gamtai arba kažkur nuleisti į kuršių marias kažką. Bet ir vaikai, jie, sakykime, atrado kažkokį vabalą ir jį imsiu padovanosiu kažkam, imsiu kažką atiduosiu. Tai va ta pragmatinė funkcija, jinai gali irgi būti pastebima. Na ir vat nepaminėjau dar negatyviosios. Yra fobijų, yra, sakykime, fobija vorams, bet jinai labai dažnai iki mokyklinukams yra išugdoma į pozityvą, nes dažniausiai tai, kai bijai tu to, ko tu nepažįsti, bet kai pažįsti, ta baimė ir dingsta. Mes vat irgi matėm dabar iš to projekto, kurį vykdėm inovacijos vaikų darželyje ir tas tikrai ištikėjausi, kad tas voras bus baimių tenais apipintas visas ir tos veiklos vaikam gali būti tokios baugios, bet kaip tik jie mato savo draugą, kuris nebijo voro paimti į rankas, ta baimė ima ir dingsta, ir aš noriu vorą paskui išnešti į lauką ar panašiai. Na, bet ir dar viena dominavimo, gamtos valdymo funkcija, tai žinote, tikrai, vat, gauname mes irgi tokių kartais pastebėjimų, kad sako, vat, ir mūsų programuose vyrauja tas antropocentrizmas, bet mažai dėmesio yra ekocentrizmui, tai vat ir šitą reiktų labai subordinaciją kažkaip išlaikyti, kad gamta, na, žiūrėkit, kas darosi Vokietijoje, Belgijoje, ar ne dabar matom, nu ką tas žmogutis, mažas šalia tos gamtos stichijos, tai taip, kad iš tiesų užvaldyti mes jos negalim ir tos naudos, na, kažkaip tai reikia sugyvenimo su ta gamta ir jos reiškiniais. Empatija, 21 amžiaus vienas iš tokių ugdytinų savybių, ar ne, taigi pasikalbėjimas su medžiu, pasikalbėjimas su kokiu nors augalu arba augalo tiesiog auginimas, mano augalo auginimas, tai irgi labai tiktų, pavyzdžiui, širinjoku, va, tas japonų miško terapijos metodas, dar vadinamas panirimu į mišką ir kai vaikai išsako lik norų savo tą medžiui, bet kartu jie pabūna tyloje, jie išgirsta tylą gamtoje, jie pajunta medžio žievės, nelygumus ir panašiai, taip, kad tas yra kartu ir gamtos patyrimas per pojūčius. Na, tai apie patyrimus gal tiek, o daugiau dabar susitelksiu ties gamtamokslinių tyrinėjimų. Taigi, tos pačios struktūrinės tyrimo dalys, jos galioja ne tik dvyliktokui, bet jos tikrai galioja praktiškai ir prieš mokyklinukui. Žinoma, čia galbūt reikės mokytojo pagalbos daugiau, gal bus tie klausimai orientaciniai užduoti, mokytojas palydės tą vaiką tyrimo keliu, kol jis įgis tuos savarankiškumo elementus, bet praktiškai gamtamokslinis tyrimas susideda iš tokių komponentų, iš klausimų, iš problemos kažkokios įvardinimo, pasirengimo tyrimui, nes reikia susirinkti priemonės, reikia pasiruošti tą vietą, kur tu tyrinėsi, tyrimo žingsnių, tam tikrų etapų. Nu ir tada ką prieš mokyklinukas galės padaryti, ar jis galės išmatuoti, gal jis negalės išmatuoti centimetrais, gal jis matuos sprindžiais, na kaip jis užfiksuos tos duomenys, gal jis nufotografuos. Na ir tada interpretavimas, ką reiškia tie mano tyrimo rezultatai. Na ir kaip aš duomenys pateiksiu, apibendrinimas to, aš vadinu, tai irgi vaikui tai yra mokslinis tyrimas, iš tiesų tai yra jo atradimai. Kas gena vaiką tyrinėti? Tyrinėti vaiką gena trys dalykai. Gali veikti vienas, antras arba trečias. Veiklos įdomumas vienas iš tokių, kitas pedagogo asmenybė, aš irgi iš tų vaikų, kur atėjusi dėka savo nuostabių pedagogų, asmeninis smalsumas, mes tikrai ir grupėse turim tokių vaikų, kurie ima ir išsiskiria kažkokiu tai smalsumu vienam ar kitam dalykui. Na ir tai vis šitie dalykai veda prie tyrimo. O tas tyrimas ko yra geras? Kad vaikui tai yra saviraiškos ir savirealizacijos galimybė. Ir jeigu mes dar sudarom tas galimybes, kad jis gali tėveliam pristatyti, gal draugam pristatyti savo atliktą tyrimą, tai čia yra pasitenkinimas savo veikla ir pripažinimas. Šiandien vaikams šito ypatingai reikia. Na ir Sergejus sakė, įdė kažką tokio, su sraige. Tai vat sraige ir įdėjau, čia irgi ta sraige bus kaip viena tema
tose priemonėse, kurias gaus iki mokyklinio ugdymo mokytojai. Taigi, kad ir vat, tikrai dažnas sutvėrimas, kuris atkeliauja į darželio kiemą, taigi sraigė, vinuoginė sraigė. Ir tikrai mes kitą kartą labai primityviai apie tą sraigę pakalbam, kad jinai namelį nešiojasi, kad jinai čia nieko neturi, tik nei akių atrodytų, nei nieko, o jinai viską turi, jinai, na, kaip visi gyvi sutvėrimai, viską daro, ir šalina, ir kvėpuoja, ir panašiai. Tai vat, ir surašytos jos kūno dalys, ir ką atlieka tos dalys. Ir tikrai, kai mes pradedam kalbėti, pedagogui svarbu ką? Komunikuoti, kalbėti gamtamoksliniam sąvokom, pasiruošti prieš tai, kad vaikas girdėtų tai, ką turi girdėti. Nesvarbu, kiek jis pasijims. Ir jeigu tikrai jie smalsauja, stebi, ką mes čia atradom. Taigi labai patogu ir pasakyti, kad štai, va čia sraigė šliaužia, čia jos yra koja, čia yra kriauklė. Ar ne, jeigu paskui paauginsit sraigę, pamatysit, kad jinai kažką paliko, ką jinai ten paliko, vaikam be galo įdomu, jinai šalina ten prie kriauklės, yra tokia anga, čiuopikliai, vieni trumpi, kiti ilgi. Kurakytės ant ilgųjų čiopiklių, va, jinai tais apsižvalgo, mato, ką daro trumpaisiais čiopikliais, trumpaisiais jinai uostinėja ir panašiai. Ir va, tokius dalykus tikrai nesunku įsiaiškinti, vaikam kyla jų daugybę klausimų, taigi mūsų reikia pagalbos, kad mes į tuos klausimus šiek tiek imtumėm ir daugiau atsakytumėm. Na va, kai vaikai ko labiausiai bijo padėdis reigėje mantenų, sako, oi, šlapė jinai visa. Kaip ir nelabai malonus tas jausmas, bet kai tu paaiškini, kad jeigu jinai nebūtų, va tokia gleivėta, taigi jinai susipjaustytų nuo mažiausių, smulkiausių smėlio dalelių. Būtinai jai reikia būti tokiai šlapiai sudriekusiai, kad sumažintų visą tą pavojų ir viskas vaikam pagalo aišku. Arba judėjimo kažkokie tyrimai. Labai kaip sraigė judėtų per kliūtį, kaip sraigė judėtų medžio paviršiumi, kaip sraigė juda plastiku, kaip per stiklą jinai juda, kai tu gali iš kitos pusės dar viską apžiūrėti, kaip susitraukinėja kojos raumenys. Ir labai labai yra tinkamos veiklos, kai vaikam leidžiam fiksuoti tai, ką stebėjo jie. Ir kiek jie visko čia papasakoja apie tai, ką jie nupiešė. Pedagogui reikia užfiksuoti, ką vaikas pasidalino. Ir jeigu tikrai mes reikia tyrinėtumėm rugsėjo mėnesį ir reikia tyrinėtumėm gegužės mėnesį ir vėl tą patį piešinį, tuos pačius piešinius sugretintumėm, jūs pamatytumėt, kokia tai yra kaita, kokie jo atradimai, kaip skiriasi sąvokos interpretacijos ir tam piešinį elementų gerokai daugiau atsirastų. Na, kaip sakau, reikia paauginti, bet reikia to praktiškumo. Labai patogu, sraigė tikrai nieko jai neatsitiks, mes po kelių dienų galėsim puikiai išleisti, kad kažkokią terariume užuovėje, kad ir vazonėlį apvertę šonų galim pastatyti, kad jinai tenais galėtų pasislėpti. Ir žinoma, ką labai dažnai pamirštame sraigėm, kad joms reikia drėgmės, jos mėgsta drėgmę. Taigi va, toks purkštuvėlis visiškai padėtų mums sraigę gerai auginti. Na, o tikrai gamtoje pilna įvairiausių gamtinės medžiagos elementų. Viską galim panaudoti, ne tik tai gamtamoksliniam raštingumui ugdyti, ne tik tai gamtamokslinį turinį galim plėtoti, bet ir matematiniams skaičiavimams ir menams viskas čia pasitarnautų. Ir mes su Irena va, tikrai pasidalinsim kelią tokią praktinę tą dalimi tokią, pavyzdžiui, kaip sakom, panardinkim, ar ne? Tai panardinkim, kada, kai mes galim panardinti, kada turim puikias kažkokias edukacinės erdves. Ir štai, pavyzdžiui, viena erdvė labirintas, kuri labai tiktų ir fiziniam ugdymui, ir orientavimui, ir pusiausvirai, ir visiem dalykam panašiems, tai jinai tinka visus metus, jinai gali būti visus metus kitokia. Štai jeigu pasodinta aromatiniai augalai, tai ir kvapai, ir žydėjimai skirtingais metų laikais. Jeigu čia atsinešam kėdutę, susistatom, mes čia gal piešim, kažką darom ir aromaterapiją užsiimam, ar ne? Galbūt lanksvų turėdami labirintą,
mes ne tik tai žydinčias lanksvas matysim, bet gal ieškosim tame labirinte kokio nors voro atsiskyrėlio, ar ne, ir surasim jo voratinklį ir stebėsim. Na, vienu žodžiu, daugybė, daugybė veiklų ir štai tas planas, labirinto planas, kaip susiorientuoti, kaip padėti, kaip rasti tas, va, tos dialogus labirinto augalais, na, iš tiesų tik tai reikia pagalvoti, galim puikiai įdarbinti tokią edukacinę erdvę visiem gyvenimo atvejam. Edukacinė erdvė, pavyzdžiui, paukščių karalystė. Na, paukštis toks, tai kad jis atskrido, nuskrido, vaikas pamatė, nepamatė, aišku, žiūronai gali padėti, bet štai tikrai supažindinas, pavyzdžiui, Lentvario darželis supažindina su skirtingais inkilais, kas tuose inkiluose gyvena. Kiti turi tokią erdvę, kur čia vyksta kažkokios paukščių sutiktuvės, paukščių išlėdėtuvės, naujo inkilo statymo šventė ir panašiai. Taigi visa tai, kas vyksta apie paukščius, paukščių pažinimą, atvyksta panašiose erdvėse. Tai irgi tokia graži praktika. Na, o sakau, lietuviam kalbėti apie paukščius tai tikrai labai reikia, nes pavasario mėnesių pavadinimai visi paukščių vardais, kaip ne viena tauta turbūt šitaip neturi. Na, mes prie paukščių visat apie inkilus, apie lesiklėlės, ar ne, ir kartais tikrai padarom tų lesiklėlių iš plastiko, iš popieriaus, tetrapakų, kur po didesnio lietaus ten kiema šiukšlinas būna. Tai labai rekomenduočiau tokias gamtinės lesiklėlės iš kankorėžio, kai kankorėžį eglės užkabinam siūlą, tik tai paviniojam papūgėliam skirtam lašelę užtepę prieš tai margarino ir vat išnešam ir kabą, arba lašinukų prifarširuojam įsiskleidusi pušies kankorėžį. Tai tokios lesiklėlės tikrai padėtų, vaikas mato pro langą, ha, jau nebėra sėklyčių, reiškia, vėl galiu pagaminti iš naujo. Dabar šitoje vietoje šiek tiek apie vat, kankorėžius, ar ne, jau sakau, nelabai ką turim, bet vat, turim eglį ar pušį, kiek mes galim su štais daug objektais visko padaryti. Pavyzdžiui, pušies kankorėžis, drėgmėmatis, ar ne, va, įsiskleidžia, kada saulė susiglaudžia sėklažviniai, kada lietus lyja. Voverės nugriauštas kankorėžis, likusi tik tai šerdis. Sėklas išbarstom, kodėl ta sėkla su sparnu, su pabadarom taip, kad jinai skrystų. O dar cukų, kaip kankorėžius vadina, ar skujeršiš, karkūgis ir spurgis, ko tenais nėra. Tada, pavyzdžiui, tyrinėjimas, vata, pasiekimus rytės, irgi štai trys stiklainiukai, ore, tuščias be vandens kankorėžis, šaltame vandenyje, karštame vandenyje. Na ir va, matot, čia iš to, kur niekur tik tai oras buvo, kur šaltas vanduo ir kur kraštas vanduo pradžiai susiskleidžia, o tik paskui išsiskleidžia. Tai irgi vat, būna toksai, na, vaikam įdomus dalykas, kad skirtumų yra. Kokios dalys, kurios yra pušies, kurios eglės, kurios gyvo gyvų augalų, nu, kurios gyvų, kurios negyvių, negyvų organizmų, neorganizmų, negyvų daiktų. Na, vienu žodžiu, visko čia galim tokių prisigalvoti. Na, o jeigu derinam su menais, tai va, irgi žemės menas, kur tuos pačius kankorėžius, tas pačias medžio dalis, lapus galim panaudoti ir čia vaikai galės ir pajausti, ir grožėtis, ir pauostyti. Arba medžio žyvės atspaudai irgi. Galima atskirti, kur seno medžio, kur jauno medžio, kur pušies, kur lapuočių, nes jie skirsis. Labai žaviuosi dabar naujomis, tokiomis naujos stiliaus, sakyčiau, gal ir dvėmis, pavyzdžiui, vašienas atsiradė žilvinėlyje, tai irgi, kai sakau, genialumas yra paprastume, bet kiek vaikai gali čia patirti visko, ne tik šieno kvapo ir tą ryšį su kaimu, bet ir tikrai galima daug ką veikti ir žaisliukus iš to šieno gaminti ir visokių kitokių veiklų prisigalvoti ir judesių ir estafetės, čia viskas galėtų būti. Na, arba tiesiog austi šiaudais. Ir panašiai. Edukacinė erdvė pelkė žavėsys, vat pelkė, pelkutė įsteigiama žemesnėje vietoje darželyje, pripilama vandens, nors ir taip jo ten visada būna, bet štai jau sodinama augalais, kurie būdingi pelkėms, padaroma akmenukų
tokia kulgrinda, medgrinda, ir čia vaikai perina kitą pusę, čia dar išneršia varlės ir savo kiaušinėlius. Na ir štai kiek daug visokių patirčių, naujų atradimų, netikėtų tokioje edukacinėje erdvėje, kur tikrai galima daug ko išmokti. Vabzdžių viešbučiai, skruzdėlynai, ar ne, kas irgi dabar labai dažnai būna darželiuose, tai irgi kiek vaikai pamato, kaip tas skruzdės gyvena, kaip jos tą skruzdėlyną suneša, arba ko reikia, kad apsigyventų vabzdžiai viešbutį, juk ne visada kartais apsigyvena jie. Na, sakau, kartais miškininkų pagalbos prireikia, kad sėkmingai perkelti skruzdėlyną į darželio teritoriją, bet tai irgi va čia patirti, pamatyti, su lūpom apžiūrėti, kaip gyvena vabzdžiai, labai prasminga. Na, ir edukacinė erdvė paslaptingas daržas, tai irgi paslaptis yra kada, kai ne tik pasodinam ten, kada nekada palaistom arba užmirštam į tą daržą, bet štai pavyzdžiui, vienas pomidoras šiltnamėje, kitas pomidoras šalia šiltnamio. Kaip vienas auga, kaip auga kitas. Skirtingų veislių pomidorai. Vaikai laisto, prižiūri ir mato skirtumus. Tie dvimečiai augalai, nes labai paprastus tais augalais, kur nuo sėklos iki sėklos vieni metai, bet štai dvimečiai pirmais tik tai šaknys ir lapai, buroko, morkos išauga, o antrais metais išauga žiedynas ir vaisiai. Taigi reikia pasodinti ir iš sėklų buroką ar morką ir dar šalia pasodinti, kad šaknis auktų ir užaugtų. Na, paskui lietaus vandens surinkimas, tarkim, ir laistimas, ta to daržova, dar viena paslaptis tokia būtų. Aukšto ūgiai tokie augalai, kaip pavyzdžiui, saulėgražos ar kukurūzai, kaip vaikai galėtų pasimatuoti nuolat, ar ne, kurie aukštesni tą augimo energiją didžiulę, kad jie pajustų. Na ir va tokiam darže, tai labai gerai, sakau, neišrauti pikžolių, jos irgi gali labai padėti. Štai Lietuvoje auga dvi rūšys, didžioji dilgėlė ir gailioji dilgėlė, palieskim, aha, dilgina, plaukeliai ant lapų esantis, bet pedagogas paima ir jo nesudilgina, vaikas paima, jį sudilgina, kas čia tokio. Tai jeigu įbrauksim iš apačios į viršų, palei plauką, mes niekada nesusidilginsim, bet jeigu vaikai iš tos paslapties nežino, susidilgina ir nauja patirtis labai gera. Na ir dilgėlės ir baltažiedė notrelė. Labai painiojam šituos augalus, pažiūrėkit, žiedai visai kitokie ar ne, ir tikrai supainioti negalim ir neturėtumėm supainioti, ir notrelė neturi dilginamųjų plaukelių, jinai nedilgina. Na, kur dilgėlės, ten ir dilgelinukai, nes šitie drugiai tik tai ant dilgelių lapų ir padeda kiaušinėlius ir čia vystos, nes dilgėlės jiems būna kaip maistas augantiems vikšrams. Na, o dabar jau kviesiu savo kolegę Ireną pratesti pristatymą. Ir Irena, kai jūs pakomentuosit, man pasakykit, kad kitą skaidrę rodyčiau. Gerai, aš stengsiuosi trumpai. Ar aš girdžiu, jūs mane girdit? Taip. Gerai. Iš tikrųjų, mano kaip pedagogo tikslas, pirmiausiai vienas iš tikslų, tai modeliuoti tą aplinką, kurti tą tokią situaciją, kuri domintų pirmiausia vaikus, kuri skatintų jų žingeidumą, keltų būtinai klausimus, nes jeigu vaikai nekelia klausimo, tai jie tiesiog yra tokie pasyvūs veiklos dalyviai. Tai visų pirma, mano vienas iš tų tikslų, kad jie būtent norėtų motyvuotai veikti. Tai kas man padeda? Mes visada pradedam nuo diskusijos. Pavyzdžiui, pirmoji čia veikla, tai čia tokia projektinė buvo ilgą laikę visus metus, nesgi nuo sėklos iki derliaus, čia ne per vieną mėnesį. Bet ką noriu pasakyti, visų pirma iškėlėm grupiai klausimą, kągi mes galėsim darže pasėti, pasodinti. O jie tau kiek daug pasiūlymų, nes kiekvienam vis kitokia daržovė patinka arba vaisiai. Tai be abejo buvo balsavimas, sąžiningai viskas, na, dauguma nubalsavo už morką, be abejo visi buvo patenkinti, atnešė net ir sėklų, pasėjom, prižiūrėjom, viskas kaip priklauso, visi taip dirba. Bet įdomiausia be abejo buvo derliaus nuėmimas, čia jis ir yra pavaizduotas būtent šitoj skaidrai, morkų įvairovę.
jos lygios kreivos, vaikai pastebėjo, kad yra idėjos panašios. Noriu pasakyti tai, kad ta gamtamokslinis ugdymas, jis padeda ugdyti ir tas kitas kompetencijas ir jas atskleisti, ne tik tai apie tą pažinimo kompetenciją. Mes su centimetru ir matavome, čia netgi matote ir daugiau mažiau ženklai, lygų, kibiruose jie ten bandė lygų padaryti, kad svertų tokias svarstyklės. Ir be abejo vainikavo tai, kad nutarėm, kad ar ragausim šiaip morkas pjaustytas, ar sultis spausim. Tai nutarėm spausti sulčių, atsinešėm iš virtuvės sulčių spaudyklės, spaudė vaikai, ragavom, viskas vyko vieną ir tą pačią dieną. Ir be abejo aptarimas, kur dėti mums stiebus. Turim komposto dėžę, kam ji reikalinga, vėlgi vaikai samprotauja. Kitiem metam mes galėsime papurenti vėl žemę čia, kai bus tokie trašos natūralios. Kaip aptarimas buvo, kaip užaugo morka. Čia būtinai reikalinga refleksija, kad kiekvienas pareflektuotų būtent savo patirtį. Tai va, ties šia veikla, galbūt einam toliau tada rytą. Bus kita veikla, tai vaistai plus žalė vaistažolė. Tai turime taip pat ir vaistažolių erdvę. Ir vėlgi čia yra toks testinumas. Mes tas vaistažolės renkam. Mes laikom jas grupėje, sandariai uždarytas, gali vaikai atidaryti, uostyti. Mes geriam arbatas visais metų laikais, čia matot pavaizduotą, žiemos periodo į termosą išsinešėm paragauti ir be abejo turim vaikų su akinukais, tai jiems buvo čia atradimas, kodėl tie akinukai užrasojo. Tai tikrai vaikai per tą patirtį, per tą patirtinį ugdymą pajunta ir įgyja tų žinių, tų tikrų žinių gyvenimiškų. Ir be abejo čia uostų, ragauju, liečių, matau, tai yra vaikų jutiminės visos srytis. Per jas vaikas ir patiria. Tai galim toliau rytą. Čia tiesiog dalinuosi idėjomis, kaip va būtent ta gamtamokslinės pažinimas vyksta. Gamtos seklys visais metų laikais. Čia pateikiau, ką atradau nuotraukose, bet vyksta ir žiemą. Mes stebime tokių, bet pat būdu paukščius, per žiūronus, jeigu neleidžia oras išeiti net ir pro grupės langą, stebim lesyklas, pastebim, kokius paukščius, pažymim, kokiu daugiausiai šią dieną paukščių pastebėjimą. Taip pat ir su gamtinė įvairia medžiaga, jeigu tai ruduo, pavasaris, vasara, mes išeinam, ieškom samanos, kankorėžiai, rūdas, žalias lapas, klevo lapas. Būtinai tas informacijos paieška ir informacijos fiksavimas jau prieš mokyklinukams jis reikalingas. O dar įdomiau, kai jie tarpusavį pradeda diskutuoti ir stebi tą fiksavimo lapą, aha, tu to neatradai, o aš žinau, kur tai yra, einam parodysiu. Čia vyksta tarp jų dialogas ir vėlgi kitos kompetencijos yra ugdomas per šias veiklas. Tai čia noriu dar pažymėti, matote, atgal galima, ten toks lapas buvo atgal, aha, ten minkštavabalis. Čia toks stebėjimo lapas buvo sutelkęs savo namo aplinkoje, galbūt netgi ir internete. Vaikai nukopijuos vėlgi, kiek tam tikras gyvūnas turi, kokias turi kūno dalis, kuo minta, kur gyvena. Ir tą informaciją jie nešėsi jau iš namų, pristatė jie savo grupės draugams, nes žinoti ir gebėti pasakyti, pasidalinti tą informaciją, tai čia du skirtingi dalykai. Jau mes tų, buvo į vabždžiai, ieškojom vėlgi mūsų toje aplinkoje. Ši veikla tai oras. Kur jį rasti, kas tai yra oras, turim vėjarodę. Jau vaikai mūsų geba skirti, koks vėjas pučia. Pirmiausia, einame
pasivaikščiojimo metu, tai žiūrėti ir atpažinti, koks vėjas - šiaurinis, pietinis. Ir netgi panaudojami ir maišus tam reikalui atpažinti. Taip pat ar oras sveria, eksperimentuojame, darome su žvake eksperimentus, bandymus, kodėl mažesniam stiklainį žvakė greičiau, kas ten pasibaigė. Aukštesniam stiklainį žvakė uždengta ilgiau dega, tokie eksperimentai. Ir vėlgi žema temperatūra, aukšta temperatūra. Ir turėjome... Nėra blogų, tik tai galime prieštarauja, nes būdavo visai nepiknaudžiaujam to, bet jeigu tikrai galima lietų įlyjant šlapdribai išeiti į lauką ir patyrinėti tuos lašiukus, kaip jie ant visų laipynių, galima ir su pirštuku pabraižyti per tuos lašiukus. Tas patirtinis ugdymas, tas pirštukų lietimas, juos labai nudžiugina. Čia tokios emocijos kartu su ugdomųjų procesu, taip nudžiugina juos, pakelia tą patyrimą. Turėjome ir tokią veiklą, čia nežinau, ar kažkas prisimena, paslaptis, sekretas įvairiai vadinamas. Bandėme parodyti tą puvimo procesą, kas augalui gali atsitikti, jeigu jis neturi saulės, jeigu jam neužtenka vandens, parodyti tą puvimo procesą, kaip jis atrodo supuvęs. Tai jau čia buvo vėlyvą rūdienį, vaikai įvairiausių augalų, žiedų atnešė, ankstyvą pamatėme, kaipgi tas puvimas atsitiko ir kas iš to lapo liko po žiemos, kai jis negavo nieko, kas iš tos gėlės liko. Tai va taip pat vaikus labai sudomino, kad viskas išnyksta tiesiog. Norėjau pažymėti, kodėl būtent prie šios veiklos priėjom, prie šitos priemonės. Vaikai iškėlė klausimą, kodėl smėliadėžiai smėlėdėžiai dirbožėmės turi įvairių savybių, panašumų, išskirimų ir jie skirtingai sulaiko vandenį. Tai va, dėl šito vaikų žingeidumo buvo pagaminta tokia priemonė, kuri atskleidžia įvairiaus dirbožemio pralaidumą. Tai mes matome, kad molis tai ilgiau sulaiko vandenį, tai per akmenukus, pavyzdžiui, greičiausiai prateka vanduo. Tai vėlgi tai yra tyrinėjimas vaikų pačių. Taip pat turim kneipo terapijos pojūčių taką. Juo dažniausiai pasibaigia šiltuoju metų sezonu pasivaikščiojimas. Tai kai mes jau atsipalaiduojame, basomis keliaujame per įvairių pojūčių tą taką. Taip, pajuntame viską savo ne tik rankų pirštais, kaip visada įpratę, bet būtent kojų pėdą. Atpalaiduojam visą kūną ir tada jau po šito atsipalaidavimo keliaujame į grupę jau tolimesniai veiklai. Pasibaigė mūsų pasivaikščiojimas. Tai atkoduota tą teorinę dalį, tai bandžiau atkoduoti, kaip pedagogai būtent supranta tą ugdymo turinį, ugdymo programos turinį. Tai dėkoju. Taigi nuo širdus ačiū. Šauniai gamtamokslinio ugdymo mūsų rengėjų grupeliai, kuri tikrai išvelgia teoriniuose visuose reiškiniuose daug praktinių pavyzdžių ir to patyrimo. Ir kaip tik tai dar kartą byloja apie tai, kad prieš mokyklinis ir iki mokyklinis ugdymas tikrai visada išliks praktiškas, tikrai išliks orientuotas į vaiko aktyvę pažintinę, patyriminę veiklą. Ir kas irgi labai džiugina, pavyzdys, kuris tikrai parodo, kad kalbant apie gandrą, mūsų šalies simbolį, gražiai iš karto gali įsiterpti sakytinę tą tautosaką, kuri iš tikrųjų gražiai parodo, kad puiki dermė visų kompetencijų pagrindinės ir šalia plėtojamų kompetencijų parodo, kad pedagogas puikiausiai atranda tą būsimą kompetencijų žemėlapį vienoje temoje. Tai tikrai didelis ačiū ir gal būtų kokių klausimų, tau jau Emilija pakėlusi ranką, prašau Emilija.
Nu, tiesiog norėjau išreikšti susižavėjimą, tikrai gražiai paruošta, bet atrodo, kiekvienam tokiam dalykėm mes tada galim pasižiūrėti, pasimtas 7 kompetencijas ir žiūrėti, nu, ką dar galima iš ten paimti, nesgi tiek turim literatūros veikalų, eilėraščių ir tautosakos, kuriuose yra tie gamtos reiškiniai, bet tą daryti kažkaip nepaviršutiniškai, kad nebūtinai dailės pamoko. Kai ten spalvint grybą ar gėlytę, bet kažką prasmingiau su to daryti. Nu ir paskui dar, pavyzdžiui, pilietiškumo kompetencija čia galėtų dar ryškiau atsiskleisti, kaip mes tausojam gamtą, kaip mes, nu, pavyzdžiui, kad ir miško tema, tai čia galbūt ir vyresniem daugiau miško broliai, kovos simbolis, bet ir baltų mitologijos simbolis ir visi tie dalykai. Tai man atrodo, kad jeigu ta kiekviena iš tų programų dar pasižiūrėtų, nu, kas parašyta toj kompetencijos programoje, ką aš dar galiu išsiurbti iš tenai ir papildyti savoje, bet jau tikrai labai gražiai. Ačiū. Ar galėčiau dar trupučiu gačiu, Emilija, už tą papildymą? Ir iš tiesų, vat, kaip sako, to pilietiškumo, nu, vat, atrodo, neturėjom dabar šio tokio tikslo, bet vat, matot, nu, vis tiek negali. Ir kompostas, ar ne, štai atsakingas visas vartojimas ir panaudojimas gamtai draugiškas, ar ne, ir lietaus vandens surinkimas ir visa kita. Nu, iš tiesų, labai viskas integralu. Tikrai neatskleidėm čia mes visko, bet su visom kompetencijom čia labai gražiai tikrai tą dermę būtų galima rasti. Ačiū. Ačiū Rita, Džiulieta irgi pakelia ranką. Taip, mano klausimas toks labai praktinis. Žodžiu, kai mes dabar rašysime, rengsime tą turinį, ar ne, va, kažkokį prašėte pagalvoti. Tai sakykime, dabar labai irgi susidomėjusi žiūrėjau tą pranešimą, buvo labai įdomu. Sakykime, buvo tas vaizdelis apie sraigį. Kokių tik žinių nėra, bet iš tiesų apie sraigį yra nepaprastai puikių meniškų kūrinių, literatūros kūrinių, eilėraščių. Ir kas dabar turėtų, žodžiu, kaip mes žinosime tas temas? Sakykime, čia kalbinės tas ugdymas galėtume kažkaip prisidėti, ar čia bus kažkokie branduliai semantiniai sudaryti, kur mes visi, kaip tie upeliai, subėgsime į tą nemuną. Žodžiu, koks bus mūsų darbo principas, man tas tai aišku. Ačiū, Džiulieta, už jūsų klausimą. Mes kaip tik jūs jo gražiai kaip tik atidarote mūsų tolimesnę antrą dienos pusę. Bet iš tikrųjų, vat, puiki patirtis inovacijų vaikų darželyje projekto, kuri kaip tik parodo, kad šią prasme mes stengiame sutelkti dėmesį ne į temas, o į kontekstinį turinį, kuris paskatina patį pedagogą, nes patys pedagogai dirba skirtingose ugdymuose aplinkose, yra įvairios priemonės ir įvairūs būdai, metodai, formos. Tai iš tikrųjų pedagogai bando patys kontekstualizuoti tą turinį, kurti kontekstais. O jeigu mes vėl suvesime į tą teminį pagrindą, tai ką padarys? Ko gero, tikrai tos kūrybinės savybės, kurios iš tikrųjų būdingos kiekvienam pedagogui, na, vėl gražins juos gal 15 metų atgal. Tai ko gero, iš tikrųjų, nors ir didžiulė siekiamybė ir siekinys visų pedagogų turėti tas paprastas eilinės temas, bet iki mokyklinio prieš mokyklinio ugdymo turinys orientuotas į ką? Į gebėjimą vienoje kažkokioje srityje, kaip jūs vat irgi gražiai pastebėjote, integruoti kelias kompetencijų sritis. Ir dėl to, man atrodo, ir kaip gražiai kalbėjo ir gerbiama Nida, pats rezultatas, jisai koduoja, ką būsima veikla. Pedagogas tuose veiksmažodiniuose konstruktuose turėtų išvelgti, ką būtent galimybę veiksenose pasiūlyti vaikams įtraukias, patrauklias, įdomias projektinės, patyriminės veiklas. Ir tuomet pačiam pedagogui bus labai lengva žinoti, kokį gebėjimą jisai formuoja, koks bus tos veiklos rezultatas toje raidoje. Ir mes apie tai dabar su jumis padiskutuosime, nes labai gerai išgirsti visų nuomonės, nebent dar būtų klausimų, nes matau irgi pakeltą rankelę, prašau. Aš tik tai norėčiau visų rengėjų atnaujintojų grupės, norėčiau priminti, kad yra parengtos ir metodinės rekomendacijos,
kur irgi pagrindinis yra projektinis metodas. Tai va būtent, kad tie du mūsų darbai nebūtų šalia, o būtų kartu, tai reikėtų atsižvelgti, kad mes kaip rengdami metodinės rekomendacijas siūlėm naudoti projektinį metodą, kur anksčiau kalbėjusios pranešėjos labai gražiai iliustravo, va Irenos pavyzdžiai, kad tai tikrai visas kompetencijas integruoja. Tai tos temos tikrai būtų netikslinga ir toliau tą projektinio metodo idėją būtų gerai, kad išlaikytumėm. Tikrai, tikrai ačiū, nes dėja kol kas mes nematėme metodinių rekomendacijų, jos yra redaguojamos ir artimiausių metų tikrai, kaip ir sakė gerbiama Laima, pasieks ir visas įstaigas rudenį ar kada, bet kadangi mūsų tarpe yra kaip tik tų metodinių rekomendacijų rengėjos ir aktyviai dalyvavusios ir inovacijų prieš mokyklėme ugdyme, kaip tik pristatyme ir mokymosi, tai mes tikrai tą patirtimį turime pasiremti ir tikrai tą projektinį metodą nepamiršti, o jį kaip tik laikyti kertinių akmenukų, pamatinę sistemą, kuri tikrai prieš mokyklio ugdymo turinį paskatins labiau plėtoti, judant, aktyviai tyriant, pažįstant, mastant ir tikrai formuojant tą plačią vaiko pasaulėvoką ir pasaulėžiūrą. Taip, tai Irena kažką irgi norėjo dar papildyti. Taip, aš norėjau papildyti apie rezultatą. Pedagogui iš tikrųjų yra paprasčiau planuoti ugdymą, pažįstant savo vaikus, žinant, kokio rezultato reikia siekti. Nes visi pedagogai yra skirtingi, vaikai yra skirtingi ir nepriboti pedagogo siekiant to konkretaus rezultato, tai čia yra tikrai didelis pliusas. Ačiū, Nadė. Pakėlė irgi ranką. Taip, sveiki, tikrai ačiū labai šiandien už pristatymus, už tokias diskusijas. Labai malonu jūsų klausytis, labai džiaugiuosi kiekvieną kartą matydama jūsų grupę. Iš tikrųjų, jau tikrai ne vieną kartą girdėjau ir apie tą turinį klausimų ir apie tai, tai kasgi turi būti tame mokymosi turinyje, tai kas, kiek ten to turi būti turinio, kas jame turi būti paminėta. Tai iš tikrųjų, na, mokymosi turinys vis tiek turi būti suprantamas kaip to dalyko išskirtinumas arba to dalyko požymis. Nes, na, vat, jeigu reaguojant į tą paskutinį Ritos ir Irenos pristatymą, juk jeigu mes žiūrėtume, ar ne, buvo sraigė pristatyta, buvo šienas, buvo pelkė, buvo paukščiai, tai iš tikrųjų visi šitie objektai arba jie yra kaip kontekstas, tas, kuris vat, yra toje aplinkoje. Bet jeigu žiūrėtumėm giliau per dalykinį turinį, ar tai bus voras, ar tai bus krūzdė, ar tai bus sraigė, juk ką vaikai tyrinėjo? Kūno sandara, tai reiškia yra kojos, yra akys, yra ten galbūt sparnai, dar kažkas, ar ne, jeigu tai yra vabzdys. Toliau kitas dalykas, kad tai yra gyvas organizmas, tai reiškia, ką jisai daro, jisai mato, jisai kvepuoja, jisai juda. Jeigu mes kalbame, vat, kaip Irena pristatinėjo apie augalus, tarkim, kaip jie auga, kaip jie bręsta, tai vėlgi, vat, jeigu žiūrėtume, nesvarbu, ką vaikai sodintų, kaip ir pati Irena sakė, ar tai bus morka, ar burokas, ar agurkas, ar pomidoras. Svarbiausia, vat, iš to dalykinio turinio arba mokymosi turinio išgryninti tai kokius gi vaikai turi, na, tuos, su kuo, ką jie turi pažinti, kokius jie turi to dalyko svarbiausius aspektus atsinešti į mokyklą. Kaip turi vykti vat, tas pažinimas per dalyką, ugdantis ir visas kompetencijas. Tai vat kiekvienos mokymosi turinio srities grupelės turbūt didžiausia užduotis išgryninti, tai vat kas svarbiausia toje srityje, ką vaikas turi atsinešti į mokyklą. O kiek to reikia, tai vat vėlgi načiau susitarimas, nes vis tiek tai yra vienerių metų programa, tai reiškia tikrai nereikia apkrauti, ten prigalvoti labai daug, kad vaikas jau turi ten išmokti nežinia kiek. Reikia labai objektyviai pamatuoti ir vat jūs tikrai dėl to ir esate ir praktikai, ir mokslininkai, kurie gerai pažįstate vaikus, tokio amžiaus vaikus, jūs geriausiai žinote, kiek to turinio ir kokio turinio reikia atnešti. Ačiū, Nadiai. Tai manau, kad pirmosios dalies ta kaip tik diskusija yra baigta.